Jonas, aš komentatorius Ramūnas Jakubauskas. Štai tokia akistata mūsų laukia šiandien sekmadienį Žemynos progimnazijos stadione. Tos aikštelė pakankamai gausiomis pajėgomis Sūduva užpuolusi Panevėžį. Čia nedidelė sumaištis, smūgis į vartus, tačiau tiksli Sūduvos kombinacija. Beneta veržiasi kairuoju kraštu. Čia galima ir smūgį atlikti, smūgiuoja į vartus Markas Beneta. Žaidžia kamuolį Sūduva. Kasesas kelia kamuolį į baudos aikštelę. Čia smūgis galva ir skersinio. Perima čia kamuolį Abranas. Veržiasi jis kairiuoju kraštu, pergudrauja vieną varžovą, o Danas Šimkevičius atlaikė. Čia pirmas prie kamuolio Sebastianas Vaskezas, Panevėžio kontrataka. Vaskezas, jo smūgis į skersinį, pataiko kamuolį. Marijampoliečiai. Vėl Abranui siunčiamas kamuolys. Jo smūgis iš toli, tačiau tiesiai. Ramiai rungtyniauja Bosnis. Įgimant, aišku, su sezonais iki šiol. Bet tai toks bandymas. Pavyksta apkovoti kamuolį Panevėžiečiams. Čia Sarpongo bandymas. Oro. Jo, štai toks bandymas ir Džinikoglu atlaiko šį smūgį. Epizodų šiek tiek trūksta. Matulevičius su kamuoliu, jo, štai čia smūgis iš toli. Štai čia Pisio smūgis iš toli, tačiau tiesiai. Rafaelis Floro. Šį kartą jis atlieka smūgį, tačiau jo smūgiuotas kamuolys. Ir tai yra viskas šiose rungtynėse. Donatas Rumša skelbia. Pabaiga 0-0, toks rezultatas lieka degti švieslentėje. Nei vienai, nei kitai komandai nepavyko pasinaudoti progomis ir pasiimti šiose rungtynėse 3 taškų.